Labas vakaras. Ar prisimenate, kas vyko 2012 metais, kai po Seimo rinkimų socialdemokratai formavo valdančiąją koaliciją, kurioje buvo Darbo partija? Ir tuo metu dar ji nebuvo nuteista, bet jinai buvo sėdinti teisiamųjų suole. Koks buvo žiniasklaidoje klyksmas ir tuometinė prezidentė Dalia Grybauskaitė nuolat akcentuodavo teisiamųjų suole sėdinti Darbo partiją. Žiniasklaidoje, kalbant apie valdančiąją koaliciją, taip pat buvo nuolat pabrėžiama, kad šioje vyriausybėje yra ir ministrai, partijos, kuri sėdi teisiamųjų suole. Tačiau dabar mes, kaip matome, įvyko apeliacinis teismo posėdis ir jau apeliacinis teismas paskelbė nuosprendį toje vadinamojo politinės korupcijos byloje, kur dabar nuteistos ne tik tai Darbo partija, bet ir liberalų sąjūdis, kuris turi ir ministrų, ir tai partijai priklauso Seimo pirmininkė. Tačiau nuo pat 2020 metų, kai tik tai prasidėjo šita valdančioji koalicija dirbti pradėjo, mes niekad negirdėdėjome tokio klyksmo, koks buvo 2012-2016 metais. Niekad nebuvo sakoma, kad štai teisiamųjų suole sėdinčios partijos Seimo pirmininkė. Niekad nebuvo kalbama ir apie tuos ministrus, pavyzdžiui, aplinkos ministrą, kad tai yra teisiamųjų suole sėdinčios partijos aplinkos ministras. Dabar dar geriau jau nuteista, tačiau Seimo pirmininkė neatsistatydina. Taigi apie dvigubus standartus ir ne tik. Mes šį vakarą kalbamės su Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininko pavaduotoju, buvusiu premjeru Algirdu Butkevičiumi. Labas vakaras, gerbiamas Algirdas. Labas vakaras. Na, kaip jums šitie dvigubi standartai? Aš įsivaizduoju, jūs turbūt prisimenate, kas vyko tuo metu, kai jūs buvot premjeras. Ir kokia buvo viešoji erdvė, ir kokia dabar, kai nuo 2020 metų valdo Tėvynės sąjungoje Lietuvos krikščionys demokratai, ir kurios valdančioje koalicijoje yra liberalų sąjūdis, kuris taip buvo teisiamųjų suole, o dabar jau ir nuteistas. Tai aišku, labai gerai, kai primena tuo tam tikrus dalykus, aišku, tai man, galiu pasakyti, buvo labai sudėtingas laikotarpis, tai 2012 metai. Pirmiausia, sudėtinga tuo, kad iš anksto buvo nusistatyta tai, kad tuo metu socialdemokratai laimėjo rinkimus, galima sakyti, Darbo partija ir Tvarka ir Teisingumas, kuri jau užtikrintai turėjo daugumą Seime, bet iš pat pirmos dienos buvo pirmas žingsnis daromas, kuris gal labai dar viešai nebuvo akcentuojamas, kad neleist šitai valdančiai daugumai susiformavusiai sudaryti vyriausybės. Ir žinot, mes, galiu pasakyti, toje valdančioje daugumoje praktiškai kabinetą suformavom per vieną savaitę, nors yra terminas iki, atrodo, 2 savaičių terminas, tai, bet mum pastoviai buvo aiškinama, kad neskubėkit, reiškia, dėl to, kad vidaus reikalų ministro kandidatūra netinka, jokių būdų negali būti iš Darbo partijos. Toliau, reiškia, taip pat krašto apsaugos ministerijo irgi ministro kandidatūra netinka, jeigu tai bus iš Tvarkos ir Teisingumo. Ir prasidėjo tam tikri žaidimai, kurie praktiškai tęsėsi apie 10 dienų. Apie 10 dienų ir, aišku, dar prieš tai buvo pasikvietusi prezidentė Grybauskaitė Kubilių ir jam pasiūlė, ar tu galėtum sudaryti vyriausybę. Bet kadangi išgirdo iš Kubiliaus, kad nu, jie negali sudaryti valdančiosios daugumos, ir jisai atsisakė to vyriausybės sudarinė. Bet žinot, kur įvyko lūžis, kadangi jau kai kurie žiniasklaido žmonės irgi domėdavus ir sekdavo, kaip sekasi sudarinėti vyriausybę. Ir aš trukus kantrybė pasakiau, kad vis dėlto mes jau senai turim ministrų kabinetą ir apsisprendė ir atsižvelgėm, kad tikrai ir vidaus reikalų ministerijoje nebūtų, reiškia, būtų tik socialdemokratas, reiškia, dėl to, kad nu, aiškinama, kad apsauga tam tikrą turi garantuoti šitą ministeriją taip toliau. Ir pasakiau, kad nu, yra dėlsiama ir neleidžiama, reiškia, greitai pradėti dirbti nuo vyriausybė. Aš tą viešai pasakiau. Ir po to buvo Vilmorės tyrimai ir, žinot, prezidentės reitingai nukrito, man buvo aukščiau už jos. Ir, žinokit, va čia ir parodo, kad pasirodo, kad mes kai kada dirbam reitingams. Reitingams ir iš karto galiu pasakyti, tai buvo savaitgalis ir iš karto pirmadienį jau buvo vyriausybė patvirtinta. Aišku, jos pasirašytas dekretas patvirtina, tai balsavimas dėl vyriausybės programos vyksta Seime.
Tai noriu pasakyti, kad, reiškia, pastoviai. Pirmiausia, buvo visuomenė pranešta, kad aš šitą vyriausybę neišdirbs ilgiau kaip 1 metų. Aiškia. Ir aišku, mes visada jautėm didžiulį spaudimą, noriu pasakyti, ir tas spaudimas buvo labai stipriai organizuojamas viešoje erdvėje. Ir va, tas mankas yra tam tikruose, aišku, gal kažkada gims memuaruose tam tikri dalykai, kad tai, kad matydavau, žinot, visuomenės informavimo priemonės, kada konstatuoja tam tikrus gal faktus arba tam tikras nuogirdas, ne, ir ypač iš neigiamos pusės, jinai turėtų išklausyti ir kitą taip, pusę. Taip, taip, tikriausiai tai yra žurnalistinė etika, tam tikrai yra ir moralė tam tikrų žmonių atsakingų. Bet kada paprašydavo šito, nebūdavo. Arba tada jau rašydavo raštu, kad čia yra melas, kad čia yra netiesa, žinot, visą laiką. Ne. Tai, žinot, nu, pasakydavo po 3 mėnesių, kad taip, kad tada, reiškia, buvo ten sfalsifikuoti. Tai dabar grįžtam prie to, kad, aišku, mes netgi, taip pat, aišku, ir dėl Seimo pirmininko, reiškia, irgi kandidatūros, irgi, aišku, buvo Gedvilas, kuris tikrai jokių ten neturėjo, jokių darbo partijos, kaip sakyti, narys sąsajų su jokiom bylom. Bylom paskui patvirtinta buvo, bet turiu pasakyti, kad išdirbom sėkmingai 4 metus. 4 metus ir nežiūrint tai, kad dar buvo tam tikrų tarnybų, žmonės įsijungė, kad reiškia, būtų neigiama informacija atleidžiama. Nu, po to buvo atleisti netgi iš darbo, buvo atsiprašyta, netgi čia rašė dalinai ir spauda, tai įsivaizduokim, kokiam sąlygom. Nors tie tikslai ir euro įvedimas, ir terminalo statyba, ir kabeliai su Lenkija ir Švedija, jau atrodo, turėtum džiaugtis tam tikrais rezultatais, socialinis modelis, aišku, darbo kodiskas, dėl kurio reikia nukentėti, atrodo, rezultatai matomi. Bet didžiausias spaudimas prasidėjo likus iki rinkimų metam laiko ir žinot dėl ko, dėl to, kad ne vienos vyriausybė esančios partijos taip ilgai reitingai taip aukštai nebuvo išsilaikę. Ir Gaidys, nu, Vilmoris, ir dabar kai kada tą pažymė. Tai ką jie padarė, tai konkrečiai liberalų sąjūdis, konservatoriai, jie atliko tyrimą, kurį aš mačiau, reiškia, dėl kokių priežasčių ir visada beveik partijų pirmininkai maždaug nuo 60-70% sukuria partijos reitingą. Arba numuša reitingą, žinot. Viskas nuo partijos pirmininko. Jo pirmininko. Ir tada dar atakos tada sustiprėjo ir tiesiog buvo žiūrum. Tai dabar, jeigu grįžti konkrečiai prie jūsų klausimų, tai nežinau, kada mes išsivaduosim Lietuvoje iš tų 2 standartų. Arba mylių, ne vienus mylių, kitų nemylių, arba vieni gali daryti, ką nori ir nieko nematau. Po šito atveju, kai jūs paminėjot, kad turi atsistatydinti Seimo pirmininkė, aš manau, kad tai pirmiausia turi atsistatydinti vyriausybė. Irgi nes dėl to, kad tokių atvejų yra Europoje buvę tai, kad nesvarbu, ar pati stambiausia politinė partija esanti valdžioj, ar jų partneriai, jeigu jų partneriai, reiškia, yra teisiami, arba įvyko tas, tai faktiškai klausimas yra dėl vyriausybės atsistatydimų, dėl to, kad savo programinėse nuostatose valdančiosios daugumos tu deklaravai aiškų skaidrumą, viešumą, reiškia, kaip ten, korupcijos nulinę toleranciją. Absoliučiai, taip. Tas yra, galima ir paskaityti, priminant. O po to, reiškia, kažkaip tai kaip iš giedro dangaus viskas pamirštama ir tai faktiškai, jeigu elgtis elgtis padoriai, sąžiningai ir atsakingai prieš savo rinkėjus ir duotus pažadus, tai faktiškai tu tas, ką deklaravai, reiškia, visą tai sulaužė ir faktiškai tiek ir Seimo pirmininkė, kaip tai, manau, viena iš pirmųjų jinai turėjo padaryti pareiškimą, kad vis dėlto jinai pripažįsta, kad tai negali būti susieta, reiškia, nesvarbu, kad aš ten partijoje, ar vėliau atėjau, ar tik eilinį partijos narys, kaip Eugenijus Gentvilas labai įdomiai įsisukinėja, mes jam nedavėm nurodymų. Nu, tai klausykit, kad dabar partijos pirmininkas ateis ir klausinės nurodymus, nu tiesiog, tai va ir šitą vietą aš noriu pasakyti, kada po to teismo prasidėjo diskusijos viešoje erdvėje, gal ir pastebėjo, tai reiškia, ir tada Laisvės televizija, atrodo, Lietuvos ryto televizijoje rodė ten Mazuronio diskusiją, Eugenijaus Gentvilo, buvo Bakas ir viena iš politologių. Tai kažkaip tai
kad liberalas, tai nieko tokio reiškia, vėl krypsta, reiškia, į darbo partijos tą pusę. Nu tai ir tokia išvedžiojama, lyg tai kažkaip tai čia nieko tokio, kad... Nieko tokio čia, kad politiniai korupcijai byloj, kad partija nuteista, kad beveik 400 tūkstančių bauda, tai čia nieko tokio. Taip pat, atsakant, kaip sakyti, vienu sakiniu, tai faktiškai tiek ir vyriausybės klausimas turi būti sprendžiamas, tiek ir Seimo pirmininkas. Tai o dabar jūsų nuomonė, tai kas čia dabar tada vyksta? Mes matome, na, tos dvigubus standartus mes matome, bet ką tada žiniasklaida darė? Žiniasklaida bandė jumis išversti jūsų vyriausybę, taip? Nu, aš nepasakyčiau, kad žiniai... Bet kaip jūs jautėt? Vis tiek tenai turėjote informaciją? Aišku, aš daug informacijos turėjau ir ne visada ta informacija yra skelbiama, gal kažkada ir sakiau, ne, aš negalėčiau sakyti, kad visa žiniasklaida verti, bet tam tikri asmenys, gal taip pasakyčiau, matydavau, kad ir tu niekada nesistengi su žiniasklaida kovoti. Tai, nes žinau, kad tu vis tiek tau dar tą bangą sustiprės. Nu, tai prisiminkit vieno portalo žymaus, reiškia, tam tikro ir tuo metu žinomų žurnalistų atleidimas iš darbo, kuris ir bandydavo, reiškia, ir mane kaip buvusi premjerai, ir netgi paskui netgi sugalvota šeimos narių adresų grėpintis, bet kažkaip tai įla išlindo iš miško, iš maišo ir faktiškai netgi buvo atleistas iš darbo, nors tuo metu buvo vienas ten tame portale populiariausių žurnalistų, tikriausiai žinoma, apie ką kalbama, ne? Tai va čia irgi tai susieta su tuo, o taip aš galiu pasakyti netgi ir, žinau, grupelį, kurie buvo praktiškai, kaip sakydavo, nu toks, negalėčiau aš pasakyti, bet kiek man sakė, mušit kiek galit premjerą, reiškia, susirinkė ir aptarinėdavo tam tikrus planus. Bet tai aišku, kada prisiminė, tai yra skaudu labai ir tai yra, žinot, kada tu stengiasi dėl valstybės ir nėra taip lengva ir paprasta, reiškia, ir tada ir ekonominių dalykų buvo ir Kubiliaus palikti įsipareigojimai, atsiminant sumažintų pensijų, sumažintų atlyginimų. O konstitucinis teismas priėmė sprendimą, kad privalom gražinti ir tą, ką uždirbė kaip valstybė per ekonomiką, tai tą praktiškai ne į priekį investuoja, bet atiduodė atgal, bet kažkaip tai greitai užsimiršta kiekurių, reiškia, dalykų. Tai nebuvo, kaip sakyti, lengva, bet kai kada sunkumai tave ir užgrūdina. Bet, kaip sakyti, sveikatė to neprideda. O sakykite, Grybauskaitė su jumis kažkokiu tenai pokalbiu turėjo, buvo kažkokie pokalbiai ar per tarpininkus, ar tiesiogiai, formuojant vyriausybę, kad ar jau po to prasidėjo, kaip jūs pradėjote dirbti? Ne, galiu pasakyti, su ja pokalbį vykdavo labai dažnai, kada jau pradėjom vyriausybę formuoti ir dėl kiekvieno ministro ir vykdavo pokalbį ir pas ją netgi rezidencijų, reikia pasakyti, jau jinai sutiko, kad atvažiuoti, bet jautėsi tą sakyti, gal nenoras, kad čia jau šita koalicija labai greitai pati suformavo tą vyriausybę ir labai greitai pradėjo dirbti. Ir kaip sakiau, ir po to, kada jau susiformavo vyriausybė, iš jos lūpų kitas nuskambėjo, kad netikiu, kad šita vyriausybė ilgai išdirbs. Tai irgi tai matys, tai žinot, kada tai pasako, tai dažnas politikas, kas gali paneigti, nes ten yra suinteresuotas, kad reiškia, tas duotas žodis būtų tiesa, ne? Bet ir metai praėjo, ir dviejų metų, paskui buvo išgirsta, kad po trijų metų gal ta vyriausybė ir kitoj kadencijoje galės dirbti, ir kitokio atveju buvo, bet atsitinka kai kada kitai. O paminėt pirmai eurą, sakykite, dabar žmonės keikėsi matydami tas kainas, sako, kas buvo litais, dabar eurais, kokia tuo metu situacija buvo, ar mums tikrai reikėjo įsivesti eurą, ir ar nebuvo galima išvengti, ar nutolinti, ir kodėl tada įvyko tai, kas buvo litais, dabar eurais? Galiu pasakyti tai, kad reiškia, estai buvo įsivedę, Latvija jau irgi formavo, ir galiu pasakyti, kad investuotojai buvo pasakę taip, jeigu 15 metais nesiveda, čia konkrečiai amerikiečiai, irgi labai stipriai, tas aišku būtų persidavę ir kitiems, sakė, mes laukiam, reiškia, jeigu jūs eurą įsivedat, tai investicijos atkeliauja. Kitas dalykas, aišku, niekas nėra garantuojo, kitas dalykas, ar mums vis dėlto kartuodavo, kad mes savo lytą turime 300 eurų. Ir atrišimas neaišku, kokias būtų sukėlę kitas pasiekmes.
Trečias dalykas, mes kaip maža šalis, jeigu būtumėm lygę, pavyzdžiui, Estai, Latvija įsiveda be euro, Lenkija tai yra didelė valstybė ir jinai gali šito dalyko, reiškia, labai, kaip sakyti, laviruoti ir išgyventi. Ir išgyventi. Ir tada, reiškia, visus investicijos nukeliauja į Latviją dėl to, kad nereikėjo valiutos keitimų daryti. Išnyksta, reiškia, vietinės valiutos rizika. Reiškia, nes niekas... Antras dalykas, jeigu va, dabar kaip prie infliacijos, nebuvusios 20%, tai praktiškai, jeigu turėtumėm litą, tai kalbėtų, ar nereikia litą devalvuoti. Dėl to, kad labai stipriai nuvertėja ir jau pririšimas irgi negalimas. Va čia yra ir rizikos, aišku, niekas nesitikėjo, aišku, kad tos kainus pradės gal ir šuliuoti, bet daugiausiai, aišku, tas atsiliepė paslaugų sferui. Mes, jeigu nebūtume reikėję mums tam tikrų pinigų, reiškia, kurie buvo uždirbti ir, kaip sakėjau, naudojami atgal, tai būtumėm galėję tuos pinigus panaudoti darbo užmokesčio stipresniam, greitesniam didinimui ir įvairiausių pensijų didinimui, socialinių išmokų didinimui, tai pakeitimas nebūtų amortizavęs taip mažą, kaip sakyti, iki mažo atlyginimo arba į mažų socialinių išlaidų. Tai va, čia reikia ieškoti tam tikro irgi balanso, bet aš manau, kad neigiamas buvo tas tam tikras laikotarpis, dabar tai jau faktiškai jau būtų visiškai neaišku, kas su to litu būtų, o dabar jau auras tai kaip priemonė tik yra atsiskaitimų, jeigu kas galvoja, kad dar auras turi įtaką kainom, tai jau to nebetiki. Tai o tada, ką tai reiškia, kas buvo litais, tas yra dabar eurais? Ar tai reiškia, kad tada rodo tą realią na, lito galę, koks tai, kad na, jisai buvo pririštas, jeigu būtumėm atrišę, tai dabar būtų tiek pat litais, kiek dabar turime eurais? Faktiškai dabar taip būtų. Taip būtų. Taip. Ir dabar norėčiau jūsų dar paklausti dėl užsienio truputėlį politikos. Sakykit, tos, matot, kas dabar vyksta su ta Kinija. Ir jūsų, galit patruputėlį palyginti tuos laikus tada ir dabar. Jūsgi atstatinėjot santykius po Grybauskaitės nusifotografavimo su Dalai Lama. Po priėmimo. Po priėmimo Dalai Lamos. Taip. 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 Tai galiu pasakyti, kad ir priminti tą istoriją, reiškia, praktiškai Lietuvos ambasadai Kinijoje esančiai visų ministerijų durys beveik buvo uždarytos arba atidaryta tik iki departamento direktorius pavaduotojo lygio. Ambasadorė tada Marčiulinytė buvo galėjo kreiptis, o faktiškai Kinijos vyriausybė su Lietuvos vyriausybė nebendravo, jokių kontaktų nebuvo. Tai aišku, daugelis verslininkų irgi pradėjo kalbėti apie tai, kad atėjo nauja vyriausybė, reikėtų ekonominius santykius pagerinti. Ir ne tik ekonominius, bet ir kai kurie universitetai iki Dalai Lamos vizito buvo jau aprobavę tam tikras sutartys dėl universitetų studentų pasikeitimo ir dėl mainų tam tikrų studentų, dėl studentų pritraukimų į Lietuvos universitetus. Kultūriniam gyvenime jau važinėjo kolektyvai, norėjau į Kiniją važinėti. Tai man užtruko, aš galiu pasakyti, santykių atnaujinimas 3 metus. Ir su premjeru man teko, buvusiu premjeru, Likė Čiang, reiškia, susitikti iš viso, aš 5 kartus susitikau su juo, bet tik po 3 susitikimu jisai pasakė, santykiai bus atnaujinami, reiškia, diplomatinis kanalas, matau, kad jūs labai stengiatės. Taip. Apie čia premjerų lygių jau atnaujinimai viskas premjerų lygių. Viskas premjerų lygyje vyko. Nu, pirmas susitikimas, tai 16 plus Kinija toks formatas būdavo, tai vyko tik 7 minutės. Tik buvo pasisveikinimas mandagumo ir tyla, ir aš paklausiau, gal galima būtų pradėti pokalbį dėl santykių atnaujinimo, gal ir sakiau. Kažkur tu ne vieną kartą apie tai, labai įdomu, tai jisai pasakė net pirštų, taip durdamas į mane ir jisai save. Sakė, tikriausiai jums yra žinoma, dėl ko santykiai yra nutraukti. Turi daugiau klausimų? Ne, ačiū, visų gerų. O po 3 susitikimo ir tai jau, kada buvo pasakyta, kad diplomatiniai santykiai bus atnaujinami, grįžau iš Lietuvą, jau labai patenkintas ir dar prieš tai, po to mūsų pokalbio susitikau su žemės ūkio ministru, nes apkalbėjom tam tikras sutartis dėl eksporto žemės ūkio produkcijos į Kiniją, pasirašymais dar pabrėžė, kad nu, išimtume iš sutarties po šią dieną, atsimenu, oškus ten sūrio, kažkokios, kurie, jie sakė, lietuviški sūriai yra labai geri, jam žinomi ir testavęsis juos.
Man po 2 mėnesių skambina vėl ambasadorė, sako, žinot, vėl nėra taip labai gerai, kaip buvo prižadėta, bet sako, jūs turite atvykti į tokį Bao miestą Kinijoje, kuriame organizuojama kasmetinė ekonomikos forumai, tai kaip Europoje Davoso forumas, ten virš 2000 maždaug dalyvių, verslo ir politikų, ir į Afrikos šalis, Azijos šalis. Ir aišku, aš nuvykau, reikėjo padaryti pranešimą. Pranešimą ir va tada jau, žinot, galiu pasakyti, einant mums pietaut, kartu ėjau su Kinijos premjeru ir fotografai pripavykslavo ir sekantį rytą China Daily, atrodo, laikraštį per visą pirmo pusę puslapį mūsų abiejų nuotraukai dėti. Tai viskas, tada įvyko lūžis jau paskutinis ir jaukiausi, kad jau kai kurie ministrai Kinijos taip komentavo Lietuvos pateiktas sutartys vos nemintinai. Tai va galima sakyti, tik kitas dalykas, reikia žinoti jų papročius, jų kultūrą ir jie nesako ne labai stipriai, tik va pirmą kartą, taip pasakiau, yra žino, bet irgi, kai sakyti, dabar turėsit praeitam tik. Taip va dabar man labai įdomu, kas pasidarė dabar su užsienio reikalų ministru, ne? Persivertė. Kada, taip, kada, reiškia, kodėl tu turi sugadinti tuos santykius? Nu, tu gali nemylėti, ne? Bet ir nieko nesakyti apie tai, kad tu nemyli, ne? Tegul tas verslas toliau į savo prisimą riziką, ne? Bet tu politiniais sprendimais dar pala, dar gali kažkada pareikalauti tam tikras verslas, kuris prarado pinigus ten. Yra tokių Lietuvos verslininkų, bet pas mus Lietuvoje baimė, žinot, ypač kai konservatoriai valdo, labai pasijunta žmonės didelė baimė ir prie kitų vyriausybių tai labai greitai pradėdavo šaukti ir verslas, kad čia reiškia, kas mums kompensuos nuostolis. O dabar jau tyliai, jau dabar pradeda tyliai susitikimą, jau pasako. Ten kažkur tai teko savo pramonės prekybos amatų rūmų specialistės, va rytoj susitinku su Vilniaus pramonės prekybos amatų rūmų, ten jų taryba ar ten diskusiją turėsim. Jau vienas kitas pasako, 200 tūkstančių eurų praradau, ten kitas 100 tūkstančių eurų, kitas, reiškia, investavau ir gamyklą pastačiau, užsidarė, nebeturiu. Tai va, kas atsitiko, tai čia jisai turėtų pasakyti, bet jeigu galima, aš tai norėčiau, tai vienas dalykas, tai arba jam kažkas jau pasakė, kad tu jau per daug elgiesi, nu, kai kada, tai pasakyčiau, kai čia diplomatinė kalba, nu, kenkdamas ne tik savo šaliai, bet kenkdamas ir apskritai tarptautinėme lygmenyje, reiškia, nepateikdamas tam tikrų faktų arba nepateikdamas tam tikrų argumentų, kodėl tavo toks elgesys yra tam tikrų šalių adresų, tai pasako, kad jūs Europos Sąjungos šalys esantis tam tikri ministrai, ne, jie kaip diplomatiškai sako, nu, yra, kaip sakyti, šmeižiantis mūsų šalį, ten tam tikrus įgyje. Įsivaizduokim, San Francisco, ne, netoli miesto, Bidenas, jav prezidentas, kartu su Kinijos prezidentu, vos ne už rankučių vaikštau po parką. Ne, tai įsivaizduokim, galingų šalis, o čia kažkokia maža šalis. Tai aš manau, kažkas tai atsitiko ir čia vienas signalas yra, bet aš jo vertinu kitą labai aspektą, kada jisai pradėjo kalbėti apie karo grėsmės. Taip, staiga. Čia tai aš buvau priblokštas labai stipriai dėl pirmiausia kitos priežastys. Užsienio reikalų ministras išeina viešai ir pradeda kalbėti apie didėjančias grėsmės, karo grėsmės Lietuvai, kur elementari logika, ne, elementari kultūra ir tiek diplomatinė kultūra, tiek turi šitokie klausimai būti suderinti ir su prezidentu, ir su premjere, ir su krašto apsaugos ministru, tokiame bendrame aptarime, tada turi kartu išėti prezidentas dažniausiai su premjeru, arba dabar po Lietuvą premjere, ir padaryti aišku pranešimą, kad mes susitikę su užsienio reikalų ministru, su krašto apsaugos ministru, matom tam tikras didėjančias grėsmes, tai yra vienas dalykas ir mums reikalinga kaip Lietuvai, tam tikrų veiksmų turi būti parodyti, kodėl tu, jeigu paskelbėjai, kad yra grėsmė, tai tu turi, jeigu tu daugiau jokių veiksmų nedarai, tai reiškia, arba tu darai tai, kad į tave atkreiptų dėmesį,
Arba tai, kad dėl artėjančių rinkimų, arba tai, kad tu įskiepinai dar stipresnę baimę visuomenėje, dabar žmonėms jautriausias klausimas valstybė yra saugumas ir gynyba, reiškia, kad sutelkti visuomenę, kad vėl sakytų, va, mes žinom problemą ir galim, reiškia, galėt jūs mumis pasitikėti per artėjančius rinkimus. Bet tas, kuris turi platesnį supratimą, jis turi suprast, kad jokių veiksmų jis neparodė Landsbergis. Jisai krašto apsaugos ministras vėl kitaip kalbėjo, jūs įsivaizduojate. Bet dar vienas dalykas, kuo aš nustebau. Jeigu tai būtų vykę prie prezidentės Grybauskaitės, jinai tą pačią valandą jį būtų išsikvietusi. Ir jisai, nežinau, ar būtų jau parašęs ten kabinete pareiškimą. Ir būtų išvadintas nu, ministras įvairiausiais epitetais viešai. Viešai, ne tik kabinete, bet jinai išėjtų ir pasakytų, kad ne pagal kompetenciją daro. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, mes esam, ar jau čia trečias ar ketvirtas, esam NATO nariai. Tai čia kalbu apie vidinį, gal jo, kaip sakyti, dabar politologai tas. Tai aišku, ar apie prezidentą nu, grįžę turbūt atgal. Mane pribušė tai, kad dvi paras prezidentas tylėjo. Tai va, kur sakiau, kai tą pačią pirmą dieną. Tai va čia... Paskui pasakė atsisėsti ir nusiraminti. Na, bet pasakė beveik po dviejų dienų, man atrodo. Ar po paros jis turėjo tą pačią dieną. Prezidentas tai yra, kaip sakyt, valstybės vadovas ir visuomenė prezidentų tiki, nes matom, kokie jo yra reitingai. Jis turėjo labai greitai sureaguoti, čia yra minusas. Arba žiūrėjo, ką politologai pirmą pasakys, ką kai kurie žurnalistai pasakys, nu, kad nedaug dėvė, gal vėl atsišauksio baimė. Tai parodo, kad nu, valstybė gali valdyti tam tikrų momentų tam tikri ministrai. Ne? Tai yra vienas, tai aišku, jau paskui pasakė atsisės, nusiraminti, reiškia, bet tas turėjo išėti tą pačią valandą iš jų lūpų. Ir turėjo skambėti, kad jau prezidentas kviečiasi ministrą pas savo kabinetą ir kartu lygiai gerčiai pasikviesti krašto apsaugos ministrą susidintą būtų, gal kažko nežinau. Kitas dalykas, tai grįžtų, NATO mes esam nariai. Tai nepasitikėjimas NATO organizacija. Taip, jis iškėlė nepasitikėjimo klausimą. Taip, NATO organizacija nepasitikėjimas ir tada, jeigu tu nepasitiki NATO organizacija, tai tu atvažiuok į užsienio reikalų ministrų tarybą. Arba į NATO vadovų, reiškia, susitarimą, arba tu įgaliok savo NATO organizacijoje esantį ambasadorių, kuris padarytų spaudos konferenciją. Ir išdėsit argumentus, reiškia, kur Lietuva mato tam tikras problemas, reiškia, ir kur NATO organizacija turėtų irgi tas problemas įvertinti ir, aiškiai, apibrėžtų, gal ne atvirai, bet užtant. Kitas dalykas – užsienio investuotojai. Į užsienio investuotojų skaičius mažėja Lietuvoje, jau ir anksčiau mažėjo. Ir kiti investuotojai pagrindė Lietuvoje dabar yra tie, kurie yra pradėję investicijas daryti prieš dar karą. Tai reiškia, mes pasiūtėm investuotojams dar vieną signalą, kad čia yra didžiulė rizika dėl geopolitinės situacijos. Trečias dalykas, Rusijai suteikė didelį penų, kad Lietuvoje labai išsigandusi ir mūsų labai bijo propagandai. Tai jiems dar suteikėm didžiulę erdvę, reiškia, darant su ketvirtį. Ir aišku, paskutinis dar sustiprino mūsų visuomenės, jau čia kitoje, baimė dar didėjančiai. Tai va ir klausimas. Klausimas yra, kur veiksmai užsienio reikalų ministro įtikinanti, ne tik visuomeniai turėjo tos veiksmus pasakyti, bet jie turi būti įtikinti Seime politikums, turi būti įtikintas, jeigu jau tu skėčiau mastai už krašto apsaugos ministrą, ir įtikintas prezidentas. Kad reikalingi Lietuvai sekantis veiksmai, kad visą tuos baimę, nepasitikėjimą NATO organizaciją, reiškia, ką Lietuvai reikia daryti gynybos, išlaidas padidinti, tam tikrus projektus paspartinti, gyvendinti. Nėra. Ne, ir prezidento patarėja pasakė per radiją, kad nėra jokių padidėjusių grėsmių Skaisgirytė. Taip, matau. Taip pat jinai labai taip, na, griežtai vertino, bet tik tai irgi pasisakymai, bet kaip... Žinot, neatstatydintos ministras. Aš perskaičiau Kubiliaus dabar interviu, ten kur ten Delfi turėjo televizijos laidoje iš esmės, ir jisai kalba apie populizmą, žinot, kad dabar ateis kiti ir vėl populizmas įsigrūtų. Tai dabar aš klausčiau jo, jeigu pamatyčiau, kaip tu vertini Landsbergį dabar pasisakymą? Žinokit, kas yra populizmas? Populizmas yra tada, kada tu kalbi
Gal kartais ir įdomius dalykus, gal kartais ir nepatrauklius dalykus, reiškia. Bet jeigu tu neturi jokių veiksmų, ne, ir tas veiksmas neorientuotas į rezultatą, tai čia yra populizmas. Tai grinai, va, čia arba neturi kompetencijas, bet tu nori save susireikšminti jo, ir tu bandai, reiškia, pagalvodamas, kaip čia aš žmonių, reiškia, apklausa parodė, kad 50% lemia, reiškia, 50% žmonių pasisako, kad dabar jautriausias klausimas šalia iš prioritetinių klausimų yra gynyba ir saugumas. Aišku, čia reikia, reiškia, tą dalį ir mušti toliau. Tai man tai, va čia prezidentas faktiškai, čia dar kalbam apie atsistatydimą, tai aš manau, kad kitas prezidentas, kai žinai, ar nebūtų pareikalavęs atsistatydimą. Čia jau, taip. Manau, kad tai mes gyvenam tu ir aš manau, kad artėjant rinkimam galim tokių pareiškimų daug daugiau sulaukti. Bet įdomiausia, kad šitas pareiškimas interviu forma Gabrieliaus Landsbergio apie tą nepasitikėjimas, gazdinimas, tos įtampos kelimas, tai jisai buvo išplatintas per naujienų agentūrą. Tai įsivaizduokit visoje žiniasklaidos visam priemonėm. Ne, tai aš mačiau, kad jisai jau... Jau buvo tikslingai ir sąmoningai. Aš manau, kad šitas jo pareiškimas, tai kažkieno tai gali būti ir, kaip sakyti, kaip čia inicijuotas, ne? Kažkur tai turėtų, gal jisai buvo ir apderintas, nes aš manau, kad jie ruošiasi kaip ir kiekvieną partiją ateinančiams rinkimams ir jisai tą padarė, jeigu pastebės, dėl ko aš paminėjau žmonių paskutinę apklausą, ko jis labiausiai dabar, kas jums yra jautriausiai, kas labiausiai reaguojat, nu, kaip sakiau, saugumas ir gynyba, jo, saugumas žmonių. Ir gal po kokios savaitės laiko išėjo jo toks pranešimas, tai bet logiškai mąstant ministrui daryti, tai jau viršijo visus savo kompetencijos, kaip sakyti, ribas, jisai su tokio pareiškimu darėm, jis puikiai supranta, kad užsienio politika yra vykdoma kartu su prezidentu ir kartu ir vyriausybė ją įgyvendina. Tai, bet jisai, ir aš manau, kad kažkokiame lygyje buvo aptartas šitas klausimas. Na, o dabar, sakykite, persim prie kito klausimo, tai yra labai aktualu, vėlgi mokytojų atlyginimai, nes ir švietimo tenai ministras anksčiau buvo pasakęs, kad pinigų yra kiek yra, daugiau nebus, ir Šimonytė premjerė, toks įspūdis, kad na, mokytojai tegul dirba kaip nori, kas čia dabar vyksta to švietimo, negi iš tiesų tų pinigų nėra. Galiu pasakyti, va čia yra dvi problemos – atlyginimas ir vadovėliai. Taip. Gal pradėsiu nuo vadovėlių. Įsivaizduokit, dabar mokyklose mokytojai, neturėdami vadovėlių, jie turi kurtą pagal naują, kaip sakyti, mokymo programą, kurt savo metodiką. Pagal savo kūrybingumą, išmintingumą, gebėjimus ir taip toliau. Ir kada mokslo, kai, sakyčiau, ministro, taip pavadinčiau trumpai, paklausiau, kas ministerijai buvo atsakingas ir koordinavo ir valdė procesą, reiškia, dėl naujos mokymo programos įgyvendinimo, kuri prasideda nuo rugsėjo pirmos dienos, paruošiant vadovėlius ir išleidžiant. Jis supratau, nėra tokio. Jis man yra raštiškai atsakė ir galiu pasakyti, reiškia, atidavė knygų leidykloms, kaip sakyti, atsakomybę ir pinigus laiku paruošti vadovėlius. Tai kaip galima ministerijoje nekontroliuoti ir dabar turim tokį rezultatą, kad tie vadovėliai, didžioji dalis vadovėlių šiandien dienai dar nėra išleisti. Tai o kas atsakys, kadangi kiekvienas mokytojas gali, kaip sakyti, tą metodiką skirtingą taikyti vaikų mokymui. O egzaminai tai bus visiems vienodi. Vienodi ir va čia jį kitas dalykas. Dabar tai ir mokytojai yra dėl to labai pikti ir nepatenkinti. Antras dalykas, kur čia vyksta, tam, taip pat sakyčiau, spekuliacija dėl mokytojų atlyginimo dydžio nustatymų. Jūs girdėjot, kad mokytojų vidutinis darbo užmokestis etatinis yra 2400 eurų. Ir aišku, jie nesako mokytojų, jie sako švietimo darbuotojų. Švietimo darbuotojų reiškia 2400 eurų, tai yra daugiau negu vidutinis darbo užmokestis Lietuvoje. Ir mokytojai čia streikuoja be pagrindo. Tai ką reiškia, yra ekonominė klasifikacija, kur yra švietimas, sveikatos apsauga, ten
kiti ekonomikos sektoriai, kur pagal sektorius vidutinis darbo užmokestis. Tai švietimo vidutinis darbo užmokestis, kada sudėdė ir universitetus, ir kolegijas, ir profesinės mokyklas, ir vadovų atlyginimus, ir mokyklų dirbančių darbuotojų atlyginimus, tai aišku, čia, sako, yra tiesa. Bet, mes, bet čia kelia klausimą ne visko profsąjunga dėl mokytojų atlyginimų, eliminuojant administracijos darbuotojus, pavyzdžiui, jeigu esi direktorius ir neturi pamokų, tai aš galiu pasakyti, jau liktai jau ir pripažįsta tuos skaičiavimus. Kaip pavyzdys yra socialiniai mokslai, ne? Mokytojas, metodininkas, darbo stažas yra 21 metai, etato dalis, nu, kuris dabar turi 1,26 etato dirba, tai tada jo, kaip sakyti, darbo užmokestis bruto yra 2478 eurai, o reiškia neto 1238. Tai čia kalbu apie 21 metus dirbantį mokytojų. O jeigu jis dirbtų tik vienu etatu, ir tai turėtų, reiškia, neto, tai pinigai rankas, kaip sakyti, 963. Čia va čia yra ir pagal mokytojas, pavyzdžiui, menai, ne, mokytojas. Aš norėčiau, čia 30 metų, jeigu išdirbės, nuo 099 etatų yra čia vienas, kuris beveik vienas etatų. Tai brutų yra 1793. Ir rankas yra 1077. Tai ką, kad čia daug neskaityti ir, pavyzdžiui, ir vyr mokytojų yra, tai praktiškai atlyginimai niekur nesiekia vidutinio darbo užmokesčio, tuo labiau dar nesiekia, jeigu dirba vienu etatu, dar netgi nesiekia vidutinio darbo užmokesčio, nekalbant apie, kaip jie aiškina, 2400, kiek ten vos ne 30% virš vidutinio darbo. Taigi vidurkis šiandien. Vidurkis, pavyzdžiui, čia yra lentelė Vilkaviškio rajono mokytojų atlyginimų. Tai vidurkis gaunasi, aišku, gal ne 100% mokytojų, bet iš keletų mokyklų surinko informaciją. Tiek vidurkis yra, kad mokytojas dirba 1,06 etato, ne? Tai jo bruto sudaro 1967 eurai. Tai čia popieriaus taip lėtų. Jo, ant popieriaus paprastai. Darbo užmokestis neto, reiškia, už 1,06 etato į rankas gauna 1170, o jeigu jis dirbtų tik pilnu vienu etatu, be to 0,6, tai jis gautų 1103. Tai ir vieni vienai rudenėje, kiti kitai. Ir čia va toks yra užsispyrimas, kuris parodo, kad nu, nenoras ieškoti tam pirmiausia tiesos. Arba tu pasakyk, kad reiškia, pagal valstybės duomenų agentūros pakti tą ekonominę klasifikaciją švietimo sistemoje, plačiaja prasme, reiškia, vidutinis darbų užmokės ir 2400 eurų, bet ten yra ir projektai, kur dar daro tam tikri universitetai, gal kolegijos projektas, irgi skaičiuojama, jeigu tu gauni tam tikras pajamas į darbų užmokės, bendrai sudėta. Tai nežinau, kol kas biudžetas nėra priimtas, žinau, kad gruodžio 5 dieną, atrodo, priimimo terminas, jeigu nenusikels, tai švietimo darbuotojai ruošiasi vėl atvykti netgi į Seimą ir stebėti, reiškia, biudžeto priimimą. Bet kiek turiu informacijos, kad reiškia, nesiruošia išlaidas didinti švietimo darbuotojams, nors kaip jūs minėjote, o pinigų kiekis Lietuvoje labai stipriai išaugęs. Tai yra problema tam tikra ir su pinigų valdymu. Su pinigų valdymu dėl to, kad šita vyriausybė labai norėjo didinti nepamatuotai ėjo darbo užmokestį, nepamatuotai socialinės išmokas, nevertindami ekonomikos augimo. Ir tuo pagrindu reiškia, galėjo tą dalį lėšų nukreipti į investicijas, kas užtikrina ilgalaikės grįžtamas pajamas į biudžetą ir tada visiškai kitaip susimodeliuoja. Bet čia yra trumpalaikis požiūris arba trumpalaikis išlaidų planavimo supratimas. Ir tas ilgai trumpalaikis, reiškia, supratimas, norint tam tikrose lentelėse parodyti, kur kalbama ne apie žmogaus perkamą įgalę, kur aš čia rodžiau anksčiau jūsų laidoje indeksą skaičiuojant, bet kiek padidėjo lyginant su praeitais metais. O kad tas padidėjimas nulėmė tai, kad žmogaus perkamoji galia sumažėjo dėl to, kad infliacija išaugo, tai irgi kažkaip tai nevertė. Nors to mokytojų yra. Kai jie negali, buvome susitikę dar su ir buvusi švietimo ministrė, dalyvavo dabar, kada buvo Seime profsąjungų atstovai atėjo,
Nu, padarykite tam tikrą metodiką, paprastą, kaip sakau, matricą, kur aiškiai matytųsi, kad mokytojo atlyginimas už etatą yra toks, ne ten pagalbinė ta kišenė, kurie daliai pinigų gano toks, už ten neformalus ugdymas yra tiek ir, ir kiekvienais metais, kaip ir socialiniam modeliai, tos sumus yra indeksuojamos ir tada bus aiškumas. Tai tokia situacija yra su mokytojais. Ir nežinau, kuo tai pasibaigs, bet labiausiai žinau, kas nukenčia vaikai. Jeigu nėra pamokų, nu, tai reiškia, jie neįgauna tam tikrų žinių, o kurso išdėstymas tai yra labai suspaustas laike. Ir ypač tiem, kurie nu, šiuo metu yra jau gal 12-tokai arba gimnazijos 4 klasės mokiniai, jie tikrai, tėvai yra susirūpinę ir tikrai tai yra vienas iš jautrių klausimų. Tai vaikai irgi girdi, ką mokytojai kalba per pamokas ir dažnai tenka girdėti, pasikalbant su tėveliais, kad sako, štai grįžo ir vaikai ir tokius klausimus kelia. O kodėl šita vyriausybė taip mūsų nekenčia? O kodėl nepadidinami atlyginimai mokytojams? Na ir tie jau patys vaikai labai gerai žino iš mokytojų, kiek turėtų būti mokytojų padėjėjų, kokios klasės turėtų būti, kiek klasėse vaikų turėtų būti. Toks įspūdis daro, kad žinokit, jau jie didesni, kartais tai ypač vyresniųjų klasių mokiniai, didesni specialistai už Šimonytės vyriausybę ir šitą švietimo ministrą, kuris nu, atrodo, kad tikrai nesupranta, kas vyksta švietimo sektoriuje ir ką reikia daryti, kaip keisti mokyklose. Matot, jeigu mes labai dažnai mėgstam kalbėti, ne tai, kad yra tam tikri vyriausybės prioritetai. Taip. Bet nesuprantam kitų dalykų, kad yra paprastas planavimas. Prioritetų sąrašas yra, ir švietimas visą laiką deklaruojama, kad yra prioritetas numeris vienas, ne? Tai yra mūsų Lietuvos ateitis, kur be mokslo jokio progreso nebus. Tai jeigu yra švietimas, nu, tai tu ir įrodysi visiems kitiems ir politikams, reiškia, ir visuomenė, tai kad švietimo sistemoje yra numatyti tam tikri, reiškia, atlyginimai, pinigai vadovėlėms, mokyklų išlaikymui, taip, tu sudedi ir paskaičiuoji, kad reikia tokia pinigų suma, tai tu ir numatyk tą visą pinigų sumą švietimui. Ir keliauji žemiau ir pamatai, kad tu jau nebeturi pinigų ir, reiškia, jau kitų funkcijų nebefinansuoji. Tai tada tikrai bus tas prioritetas patenkintas finansiniais resursais. Bet kaip, kas dabar yra daroma, reiškia, ne, mes norim, kad tam tikrų funkcijų sąrašą, kuri, nu, arba prioritetų sąrašą labai ilgą padaryti, išplėst, nu, jau jeigu ir matom, kad jau tam tikriem 5 likusiems prioritetams nebėra pinigų, tai ką tada pradeda daryti šitą vyriausybę ir dažnai tas kartuojasi ir kitose būna vyriausybė, jie tada pradeda po 10-15% nuimti nuo tų jau suformuotų prioritetinių sričių ir padalinti dar po 10-15% tom likusiems vyriausybės prioritetinėms sritims numatytoms. Tai kas tada gaunasi? Tu ir tų pagrindinių prioritetinių sričių, ne, 100% negali finansuoti, iškyla problemos, o kur pradėti finansuoti tos, kur tik 10-15% numatyta, tai jų finansavimas pasibaigė po 1. ketvirčio. Ir tos pradeda šaut, kad, reiškia, apgavot mus, mes pradėjom, investavom, reiškia, suformavom komandas ir nebeturim pinigų. Nu, tai čia yra neišmanimas, reiškia, išlaidų planavimai. Ir apie tai, kiek nori kalbėti, tai kaip ir kalbam apie finansinius raštingumus, reiškia, kai bandom pasigirti, kad pinigų daug turim, bet nemokam paprasčiausiai susiplanuoti. Ir jeigu toks planavimas būtų, kaip sakyt, 10 prioritetų finansavimo užteko, 11, 12, 13 keliausi kitus metus ir būkit geri, net nesiruoškit ten daryti jokių investicijų, nėra ir jokių komandų neformuokit. O čia yra viena iš pagrindinių priežasčių. Galvoja, kad nu, tas dar 10-15% sumažinimas tam tikrom prioritetėms srity, kažkur iš dangaus nukris pinigai? Nenukris. Čia yra biudžetinė sritis, kur kiek biudžetas paskyrė, tiek tu gavai, nebent tada pradės, jeb, kad tada rinkliavas kažkokiasi nerenka. Nu, tu rinkliavų tiek nesurinksi, ypač jeigu kalbam apie socialinę kokią apsaugą, kur yra pačios didžiausiais numatytos išlaidos, tai čia netgi juokingas skamba. Bet va, šie čia išmušt tą dalyką planavime, kad nu, duosim šiek tiek, kaip sako, žinot, ar galite traukti valstybės investicinę programą mano objektą paskirtami 100 000 eurų, aš užsikabinsiu ir paskui kitais metais bus lengviau, reiškia, rudinėti, kad man jau duos gal milijoną. Mhm.
Tai kas gauno, tada paskelbė tą 100 000 eurų, ne? Paskelbė viešąjį konkursą. Viešas konkursas sako, kad tavo objektas kainuos 5 000 000 eurų. Nu, dabar 100 000, jisai jau pradeda, konkurso laimėtojas pradeda planuoti darbus, taip. Ir nors jis žino, kad 100 000 tik turi ir gamybininkai dažniausiai žino, kad bu... Jisai sako, nu, žinot, aš 100 000 dabar darbų padarysiu, paskui dar iš savo padarysiu 100 000 ir įsijungia tas skaitliukas. O kitas sako, matai, dar dėl tokdėje pasirašiai sutartį ir sako, žinai, aš to įjungsiu dėl spinigių skaitliuką. Tai čia yra, nu ir nors mes kaip ekonomistai jau esam išmokyti to dalyko, kad jeigu tvirtini ir VIP programą, nu Lietuvoje vadinasi trimetė programa, ypač Jungtinėse Amerikos valstijose, kai kuriuose valstijose yra dvimetės įkleidžiama programa, kuri, reiškia, pirmais metais patvirti, matosi, objektų vertė yra 2 metams 10 000 000 dolerių, kaip ten, ne? Pirmais metais, jeigu paskiri 4, patvirtinti, tai yra 2 metų 6 000 000 dolerių ir, pavyzdžiui, jie negali būti neturima teisės jų pakoreguoti. O pas mus, žiūrėkime, dabar buvo valstybinė investicinė programa, va, šį ateinančių metų vyriausybės projektė yra. Šiem metam davėm objektui, kitam metam jau nebeduodam. Taip. Tai bus dar vienas gražumas, žinot. O dabar gamybininkai sakysiu, kas mums reikia apsaugą užtikrinti objektų. Objektas, kadangi nepriduotas ir pradėtas statyba, sako genrangovas. Vėl reiškia, nu, ir jeigu tame objekte kas kokia nelaimė atsitiks, irgi atsako genrangovas, ne užsakovas, reiškia. Tai va, nežinau, kada mes išmoksim tos dalykus. Tai. Tai jo, dabar užsiminėt apie finansinį neraštingumą, tai gal kokia visuomenė tokia ir vyriausybė? Čia aš, mane labiausiai jaudino tai, kad nu, mes jūs girdite, tikriausiai, kai kalbam apie finansinį neraštingumą, ne? Arba tai. Raštingumo stiprinimą mokyklose, bet žinot, aš jau kažkada esu ir prieš metus laiko kalbėjęs, bet dabar paskutiniu metu buvo verslo forumas ir mačiau ir ekonomistų Maurico buvo labai tam skirtas didžiulis dėmesys ir kad man patiko tai, kad sutampa informacijos ir žinot, kas darosi Lietuva, kad Lietuva tampa neturtinga, o brangiai šalimi. Tikriausiai jau tai ta, daugelis apie tai ir kalba atvykę, netgi įsivaizduokime maisto produktai, va čia yra jau paskutinė informacija, gal 2 savaičių, 3 savaičių, gal pas mus maisto produktų kainos yra didesnės už Vokietiją, Jungtinėje karalystėje, Niderlandų ir netgi kai kuriuose kitose šalyse, nors sakom. Tai jeigu kalbant apie finansinio neraštingumą, tai žinot, iš vienos pusės yra labai įdomi informacija. Jeigu aš jums pasakyčiau, reiškia, pinigų kiekis labai išaugo ir pasakysiu, per 5 metus gyventojų grynasis finansinis turtas jūsų, tai yra, gali būti ir akcijos, obligacijos, ir pinigai laikomi banke arba namuose, sąskaitose arba indėlio formuose, išaugo 2 kartus ir jis augo greičiau negu visose Europos Sąjungos šalyse. Iki pandeminio laikotarpio vienam gyventojui vidutiniškai teko apie 10 000 eurų grynųjų turtų, va čia finansinis tas dalykas, o šiemet jau 21 000 eurų. Tai sakytų, Paskevičiu, ką tu kalbėtų? Žiūrėkit, kai žmonės super gerai, reiškia, praturtėjo, ne? Iš jų. Bet jeigu įsigilinsim, tai reiškia, kas yra turtingiausia, tai be abejo yra anglosaksai, sakiau, Beneliukso ir Skandinavijos šalių gyventojai. Ne? Paskutinė tokia yra informacija. Ir Lietuva, jeigu žiūrėt pagal turto lygį, nu, skaitoma vidutiniokė yra. Tarp Europos Sąjungos ir gyventojų turtas siekia, jeigu mūsų BVP Europos Sąjungos siekia 70%, tai gyventojų siekia 35%. Ir kas įdomu, kad čia jau mes keliaujam, aišku, aš galėčiau gal... Ir keliaujam, aišku, ekonomistai mėgstam palyginti BVP su gyventojų grynojų turtų, arba namų ūkių, vadinamų grynojų finansinių turtų vienam gyventojui. Ir mes ko įsiskinka, jeigu mes 70% turim bendro vidaus produkto nuo Europos Sąjungos, 100% lygių, tai mūsų finansinis turtas tik siekia 32%. Nežinau, čia galėtų matytis netgi iki šito matodigramai. Tai, bet labai įdomu, kodėl reiškia, mes taip skiriamės nuo Skandinavų, pavyzdžiui, šalių, ne, ir yra, kaip sakyti, tuo, kad mes 70% mūsų laikomų finansinių turtų yra pagalbės.
Tai yra indėliai, sąskaitos bankus, jeigu tu sąskaitųjų laikai, tu praktiškai nieko neišdirbi, grinėjai pinigai namuose, o ir tik 30% to turto įdarbiname. Kaip skandinavai po pagalbę laiko, taip, po kabutėse po pagalbę, taip vadina, po pagalbę laiko tik 26%, o įdarbina 74%. Tai va, kai mes labai skiriame su savo požiūriu. Ir jeigu aš jums pasakysiu dabar, kad žmonės kažkaip, nežinau, čia lietuviškas gal bruožas yra, tai sako, va, kainus, matot, padidėjo maisto produktų. O jeigu paklaustumėt šie gatvėje žmogus, o kaip tavo indėlis praeitais metais nuvertėjo, kiek nuvertėjo? Nuvertėjo virš 20%. Indėlių vertė sumažėjo. Nu, tai atrodo, turėtų siaubą sukeltą, ne? Tai keliavom toliau, ką daro kitos šalis ir Lietuva. Tai kadangi užsiminėte apie tai, nu, netgi ir tokia frazė buvo ekonomistų, man atrodo, Mauricius, kad Lietuvos gyventojų investavimo tradicijas galima apibūdinti posakiu. Geriau žvirblis rankoje, nei briedis girioj. Tačiau vertėtų atkreipti dėmesį, kiekgi gražos iš sukaupto turto per dešimtmetį sugeneravo Skandinavai ir Lietuviai. Tai va čia ir palyginimą pasakysiu. Pagal Europos centrinio banko čia duomenys. Namų ūkių finansinio turto gražos ir BVP santykis procentais, aš noriu pasakyti, Lietuvoje siekia 2%, Europos Sąjungos vidurkis yra 7%, o Skandinavijos šalių vidurkis yra 13%. Pasakysiu paprastą kalbą. Reiškia, tai yra tai, kad tu turima savo tą finansinį turtą, kai sakiau, indėlį, nu, tas gali būti sąskaito, grinėjai pinigai, taip toliau reiškia. Ir reiškia, kai tu jeigu investuoji, tai gauni gražą ir aišku, mes čia esam stiprus lyderiai tarp, ir kaip sakiau, 70%, kada laikom, reiškia, po pagalvę. Tai noriu ką aš dar pasakyti iš to, kad reiškia, kas atsitinka. Atsitinka tai, kad skandinavai kasmet, reiškia, nes bendras vidaus produktas priklauso, kaip finansinis dar ir turtas, kiek jo uždirba, kiek priodas įdeda. Tai skandinavai kasmet sugeneruoja apie 13% BVP vien tik iš investicijų grąžos, reiškia, investuoja savo. Tai yra praktiškai 1,5 mėnesio jie gali dėl to mažiau dirbti ir 1,5 mėnesio atostogauti. Va vieni iš tų vadinamos pasyvius pajamos. Tiek yra jie praktiškai tiek yra atostogavę, kad čia sakamų, kartais dar ir daugiau rašo. Tai jeigu eiti toliau kaip mes, o lietuviai neinvestuoja, laiko pinigus po pagalbę ir jų turi dar mažiau prikaupę. Tai va, koks yra skirtumas, taigi Lietuvos gyventojai per pasyvės pajamas generuoja mažai lėšų, didžiąją dalį savo finansinių įplaukų gauna tik dirbdami. Mes sakom, vien tik iš atlyginimo. Ką dar galėčiau, aišku, čia atskirą. Tai va, dabar keliaujam. Jeigu mes laikysimės tokių pačių tradicijų, kaip matėm, bankuose išaugo indėliai per keletą metų net 4,5 milijardų eurų, tai skandinavus pasivysime, žinot, po kiek metų? Po 200 metų. Tai va čia tai labai frazė. Ir pasakysiu tai, kad per pastarąjį dešimtmetį padėtis keitėsi labai nedaug ir investicijų rizikingesnius finansinius instrumentus dinamika rodo, kad Lietuvoje rodiklis paaugo 2% punktais. Reiškia, prieš 10 metų buvo 26%, dabar turim 28%. Aš tikrai šito dalyko kažkaip tai nežinojau paskutiniu metu. Mačiau, skaičiau kai kur tų literatūrų, bet va, ką būtų tokia atlikta analizė konkrečiai paėmus dešimtmetį, tai parodom, kad mes mėlėjai su finansiniu raštingumu tai esam nekokio vietoje. Ir labai trumpai pasakysiu, kad, kaip aš sakiau, kad pastaruoju reiškia, kad lietuviai vis dar 15 milijardų eurų laikų sąskaitose, tik 6 milijardų eurų yra indėliuose ir didžioji dauguma pinigų guli po pagalbę. Tai va, 2% ir ką noriu pasakyti taip ir, kad ar mokyklose reikia didesnį dėmesį skirti visą tai, ar tiesiog apie tai sukurti tam tikras visuomenės informavimo laidas, apie tai gal netgi kalbėti ir konkrečiai aiškinti, kaip, o kur, ir pasakysiu, kur lietuviai investuoja, aišku, nėra kad niekur, į nekilnojamą turtą. Ir Lietuvoje nekilnojamo turto vertė dėl to irgi išauga. Ir tada jau pasidaro tai, kad ir aš, kad reiškia, kaina būtų būsto išauga
išauga ir jeigu mes palyginsim, reiškia, būstų kainų ir gyventojų pajamų santykį, čia yra pavyzdys duotas, kiek metinių šeimos pajamų prireikia norint įsigyti 90 kvadratinių metrų ploto būstą, tai Lietuvoje reikia 12,8% nuo pajamų, tai paskaičiuota. Lenkija 11,8, Estija 10,2, kai Latvija 8,6. Tai reiškia, mes, reiškia, nu, tik dalį tą 30% investuojame nekilnojamą turtą, reiškia. Tai iš vienos pusės išauginom kainas didelės, nu, padidėjančias, aišku, nelyginu, čia aš turiu ir Kiniją, ir Rusiją, ir Europos Sąjungos vidurkis yra 10,1% nuo šeimos metinių pajamų, reiškia, yra skiriama būsto įsigijimui. Bet mes tu kitur lyderiai esam. Lietuviai pasižymė tuo, kad jie nori turėti nuosavą turtą. Ir Lietuvoje nuosavo turtų, man atrodo, jeigu nesuklysiu, turi atrodo 90% žmonių. 90%. Nu, tai ne kampininkai lietuviai. No, 94. Taip. Visų Europoje, jo. Lietuva yra pirmaujanti visų Europoje pagal gyventojų turinčių nuosavą nekilnojamo turto dalį. 94% lietuvių. Vokietija, nu, kaip pavyzdys, čia viena Vokietija yra 49%. Panašiai situacija yra ir Čekija. Koks pliusas yra, aišku, gerai, kad ir investuoja nekilnojamo turtą. Ir, aišku, tik yra blogai gydas, iki jeigu išaugo kainus ir kai kurios šeimos negali įsigyti, būtų, žinote, tada jaunos šeimos. Tai vis tiek investicija pasiteisina. Kitas dalykas, tie, kurie įsigyja savo nekilnojamą turtą, jie prisiriša prie tos gyvenamus vietos. Va čia yra tas aspektas, kuris irgi yra vertinamas, nes tose šalyse, kur kaip Jungtinės Amerikos valstijos, tai žinau, šiandien gyvena vienoje valstybėje ir tuo gali gyventi kitoje valstybėje ir keliauja, tai nėra tokio prisirišimo. Tai va, mano tokia išvada būtų, kad vis dėlto, nežinau, kad tas finansinis raštingumas gerėtų, tai va yra apie tai, ką kalbėjom, apie planavimo išlaidų. Tai yra, irgi tikriausiai iš to paties ateina, kad reiškia, mums trūksta ir paskui jau baigus tam tikrus mokslus, racionaliai planuoti išlaidas ir galvoti apie, kaip tvarės pajamas uždirbti. Na, kalbant apie tai, kad lietuviai daugiausiai Europos Sąjungai turi nekilnojamojo turto, na, didžiausias procentas, turbūt, sako, Europos Sąjungoje nekalbam apie tai, kad čia mes esame ta šalis, kuri sugriuvus Tarybų Sąjungai, daug kas turėjo tuo metu, tai buvo valstybinis būstas ir kai griuvo Tarybų Sąjunga, buvo išdalinti ten, čia jau tie investiciniai čekiai ir žmonės galėjo privatizuoti butus. Tai čia matyti labai ženkliai tas procentas ir šoktelė. Jo, tai čia viena iš pagrindinių priežasčių, bet kitos šalis neleido to daryti. Pavyzdžiui, Rytų Vokietija to nedarė. Čia būsi, čia Čekoslovakija irgi. Pavyzdžiui, Rygos mieste, tai iš jūsų buvo apribota, kiek galima leisti, išsipirkti būtų. Ne tik čekiais, bet nu, praktiškai nežinau, dėl kokių priežasčių. Taip, čia jūs labai teisingai pastebėjot ir vieną iš tų pagrindinių priežasčių, dėl to, kad, matot, niekas nesakė tuo metu, kad čekius tu gali tik būstų pirkti, ne? Tu gali investuoti, kiti pirko nekilnojamą turtą. Ir investavo, ne, aš tai pažiūrėjau asmeniškai ir tuo metu būtą savo pirkau. Būtą pirkau dėl to, kad dirbau ir tame vadinamą buvusiam rajono vykdomajam, nu, dabar savivaldybė vadinamas. Nu, tai tada ir negalvoju, kad jeigu į akcijas jau kažkur tai pradėsi pirkinėti, tai čia jau sakydavo, kad čia jau kažkas tai yra blogai, gal jau ten per pigiai nusipirko, jau čia. Nu, ir tada politikus labai taip neigiamai, aš nors tuos dalykus jau supratau, nes teko kai kuriuose kursuose būt, kas tai yra rinkos ekonomika susipažinti ir, kaip sakau, ir netgi mylimas profesorius Kazimiras Antanavičius ir sovietinis laikais mums dėstydamas pabrėždavo apie rinkos ekonomikos dalykus, tai paskui ekonomikos katedros toks vedėjas buvo Izraelis ir žydas ir pavardė Izraelis, tai nebijodavo irgi apie ekonominio efektyvumo ir intensyvumo analizės pakalbėti ir pasakyti, kur, reiškia, kuo mes skiriamės nuo vakarų kai kurių šalių. Ir paskui toks docentas Fijekis, gal paskui profesorių tapo, grįžęs iš užsienio komandiruotės. Tai va, tie dalykai, tai žinot, po daugelį šalių, tų posovietinių valstybių, pavyzdžiui, Rusijoje, tai kai kurie uždirbo
milijardus supirkdami metalurgijos gamyklas, reiškia, ir ten, žinot, aš pasakysiu, atvykę iš vakarų šalių ekspertai, kurie po to buvo pasodinti į kalėjimą ir dėl kokios priežasties, pirmiausia, jie ruoždami metodiką objektų privatizacijai, jie žinojo, kurie objektai turi paklausą pasaulyje, o žinojimas tuo metu ir toj pačiu, kaip pavyzdys, aš sakau, Rusijoje. Tas pats dalis buvo ir Lietuvoje tokiu atveju, bet kadangi Rusijoje, žinot, apimtis gamyklų buvo daug didesnės, kai kurios, jie numuždavo akcijų kainą, signalizuodavo savo tam tikras kolegas, kurie biznėje pasaulyje stipriai įsitvirtino ir jie būdavo vieni iš pirkėjų. Bet po to, kai kas labai jautriai sureagavo į tuos garsiuosius ekonomistus ir jie įsilavinę ir galėčiau, aš netgi ir įstrigė, kai kurių netgi ir tų ekonomistų yra ir pavardys, ir žinokit, vakarų pasaulyje Jungtinėse Amerikos valstijose buvo teisiami. Tokia spekuliacija. Spekuliacija, taip. Jo. Na, o jūs minėjote, kad apie eurą, kai įvedinėjom, kad buvo toks, na, amerikiečiai sakė, kad jeigu neįsivesim, tai gali nebūti investicijų. Sumažės. Sumažės, aha. Tai, o pavyzdžiui, ten apie kokio dydžio investicijas, kaip sakoma, žaidimas buvo to vertas, apie ką buvo kalbama? Kokio dydžio investicijas? Matot, vis dėlto... Ar čia irgi nebuvo spekuliacijos? Valiutos rizika išnyksta. Matot, jeigu nebūtų litas pririštas dar prie euro, tai yra kitas klausimas. Nes niekas tiksliai negalėdavo pasakyti, kokia yra tikroji lito vertė. Atrišusi, tai yra vienas dalykas. Antras dalykas, jeigu tu jau, vis tiek jau mums būdavo tam tikri, kaip sakyti, signalai šiandien. Kitas dalykas, eurai įsivedus išnyksta valiutos rizika. Tas, kuris investuoja, vienas dalykas, jam nereikia operacijų valiutos keitimų daryti. Antras dalykas, jau tavo valiutos rizika prisima Europos Centrinis Bankas. Europos Centrinis Bankas ir jisai tada... Trečias dalykas, kadangi Latvija jau įsivedė po kitų metų, tai faktiškai investuotojų į Latviją dar lemia daugiau didesnį skaičių skrydžių tiesioginių, reiškia. Tai tikrai mes būtumėm atsidūrę tam tikrą nuo Baltijos šalių vietoj, kaip kažkada buvo sakoma, tigro, bei iki mažojo kačiuko investicijų pritraukimų požiūrį. Tai o dabar tada kokias galim išvadas padaryti, kad Šimonytės vyriausybė turi atsistatydinti, nes pirma ir liberalų sąjūdis koalicijoje yra nuteistas už korupciją, politinės korupcijos byloje, o Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos programoje nulinė tolerancija korupcijai ir nekompetencija, finansinis neraštingumas. Taip? Tokias du pagrindiniai akcentai. Taip, aš manau, kad taip. Aišku, jie dėl finansinio neraštingumo tai labai moka gražiai, reiškia, pakalbėti ir, kaip sakyti, žmonės... Išmokė kadangi... tą žargoną ekonominį. Jo, jo, ir matot, jeigu daugelį suprastų, taip, apie ką tai kalbama, suprastų, žiūrė, kas turinį, bet taip yra labai ramiai, argumentai, reiškia, bet faktiškai dabar tai yra dėl finansinio neraštingumo, tai dar čia, kaip sakyti, jau niekas neatsistatydino, kaip sakyti, tas buvo, bet va, dėl šių, dėl programų, dėl valančiosios daugumos koalicijoje sutarčių, taip, reiškia, sulaužimas. Kitas dalykas, nu, Seimo pirmininkė tikrai tai yra vyriausybės klausimas atsistatydimo, randas klausimas, tiek Seimo pirmininkė negalėtų būti, reiškia, iš nuteistos partijos. Jeigu partija nebūtų nuteista, dar galima sakyti, nu, kažkaip tai ten gražiai, kabutėse gražiai bandyti pasiteisinti ir paaiškinti. Bet dabar, matot, yra ir partija teisiama. Tai o dabar kalbant apie santykius, tada santykius su Kinija atstatymu, tai pagal jūsų patirtį, tai galim taip suprast, kol nepamatysime China Daily pirmam puslapį, per visą pirmą puslapį Šimonytės nuotraukos su premjeru Kinijos, tai čia visas jų kalbos apie santykių atstatymus, tada vertos nulio, taip? Nu, žinot, aš galiu pasakyti, tokia informacija, jinai yra ir tikra, Kinijos vyriausybė su šita vyriausybė nesiruošia kalbėtis. Laukia kitų Seimo rinkimų. Matyt. Kaip ir daugelis mūsų. Tai ką, ačiū Jums už pokalbį, gerbiamas Algirdai. Ačiū Jums, kad žiūrėjote. Ačiū tiems, kurie remiate mus Patreon platformoje, Contribee platformoje ar tiesiog momentiškai, kaip Jums yra patogiau. Taip pat dėkui tiems, kurie prenumeruojate mūsų kanalą. Na, o kurie to dar nepadarėte, nepamirškite užsiprenumeruoti, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas. Ir nepamirškite sekti mūsų Telegram kanale, kur yra visa informacija susijusi su Komentaras TV. Iki kito mielą kartą. Sudie.